Naujųjų metų išvakarėse, gruodžio 30-ą, paminklo angelui skelbiančiam žinia apie Magdeburgo teisių Jurbarko miestų suteikimą, iškilmingo atidarymu buvo užbaigti jubiliejiniai 400-ieji Jurbarko savivaldos metai. Viliamasi, jog pačiame miesto centre, savivaldybės aikštės fontane iškilęs angelas, pastatytas geros valios žmonių saukotomis lėšomis, taps naujojų miesto simboliu ir traukos objektu į miestą užsukantiems turistams. Šiandien, kai paminklas jau stovi Jurbarko mieste ir pagerbti visi prisidėję prie jo pastatymų, kviečiame jūs kartu su mumis prisiminti angelų atsiradimų Jurbarke istoriją bei visą su tuo susijusias peripetijas. Idėja Jurbarke pastatyti paminklą, kuris taptų miesto simboliu, Jurbarko rajono savivaldybės administracijos urbanistikos skyriaus vedėjai Gražinai Gadliauskiniai kilo jau seniai, tačiau pasak jos pačios, artėjant jubiliejiniams metams, šios idėjos įgyvendinimas tapo dar aktualesnis. Kas yra Jurbarko simbolis? Kas? Kas? Aišku, be abejo, galima laikyti tiltą. Na, bet tiltą, žinot, yra inžinerinis statinys. Tiltų yra nemažai, vienokių ar kitokių. Yra galbūt ir daug įdomesnių ir įvairesnių. Ir tai iš tikrųjų, nu, nebuvo Jurbarko simbolis. Jurbarko simbolis turėjo būti kažkas tokio išraiškingo, kažkas tokio labai meniško ir kažkas amžino, tokio amžino. Ir, žinot, kiekvienam dalykui ateina laikas. Matyt, šitam simbolį atėjo laikas, kadangi supuolė labai gražios Jurbarko šventės. 2010 metų gegužės 6 dieną Jurbarko rajono savivaldybės mero Ričardo Juškos potvarkiu buvo sudaryta darbo grupė, kuri nusprendė savivaldybės aikštėje pastatyti atminimo ženklą paminklą. Tų pačių metų lapkričio 2 dieną tuo mečio administracijos direktoriaus Jono Bučinsko įsakymu buvo sudaryta viešojo pirkimo komisija, o po 3 savaičių paskelbtas Magdeburgo teisės suteikimo Jurbarko miestui 400 metų paminėjimo skulptūros idėjos parinkimas. Idėjų konkurse pareiškė dalyvauti 12 menininkų, ne tik iš mūsų rajono, bet ir iš kitų Lietuvos vietovių. Iš pasiūlytų darbų konkursai buvo atrinkti 5. Įspūdingą darbą konkurse užėmusi 2 vietą pristatė tauragiškis skulptorius Remigijus Midvikis, kurio darbai puošia ne vieną Lietuvos miestą. Skulptūra paminklą Jurbarko milžinai jį kvėpė sukurti sena Jurbarko miesto vardo atsiradimo legenda apie du brolius milžinus Jurkų ir Barkų, gyvenusius abipus Nemuno. Visa ši istorija būtų užrašyta ant skulptūros atvaizduojančios menamus brolius milžinus. Sumanimas komisijai labai patiko, tačiau jis turėjo vienintelį minusą. Nebuvo susijęs būtent su Magdeburgo teisių suteikimu. Ko gero, šios skulptūros idėja būtų triumfavusi prieš porą metų minint Jurbarko miesto įkūrimo 750 metų sukaktį. Jeigu būtų pasirinktas šio autorio darbas, jo pastatymas būtų kainavęs brangiausiai iš visų pasiūlytų darbų – apie 280 tūkstančių litų. Trečiaja vieta buvo įvertinta vienintelio konkurse dalyvavusio mūsų krašto menininko Donato Davidavičiaus idėja – pastatyti skulptūrą obeliską. Jurbarkiečiams jį galėjo būti patraukli dėl savo besisikiuojančių segmentų, ant kurių būtų užrašyta Jurbarko krašto istorija. Obeliskas buvo įvertintas 180 tūkstančių litų. Kiek pigiau būtų atsieję kitų dviejų konkursantų – Mindaugo Jurėno skulptūra Brangakmenis ir Marijos Morkūno trijų lelijų pastatymas. Abiejų šių sumanimų gyvendinimas būtų kainavęs maždaug po 100 tūkstančių litų. Kaip žinia, konkursą nugalėjo garliaviečio skulptoriaus Eriko Daugulio pateikta idėja angelas skelbinti žinia apie Magdeburgo teisų suteikimą. Pirmą vietą laimėjo Erikas Daugulis iš Kauno Garliavos miesto su skulptūra skelbiu Magdeburgo teisų žinia. Tai būtų angelas, kuris būtų įkomponuotas esamame Jurbarko aikštės baseine, iškilęs virš jo 8 metrus aukščio. Ir taip aš manyčiau, kad šita kompozicija užbaigtų mūsų galbūt šiek tiek ne visai pabaigto baseino kompoziciją. Ir kartu turėtumėm labai gražią skulptūrą, kuri galėtų būti Jurbarko ženklas. Toj po konkurso rajono valdžia kreipėsi į visus geros valios žmonės su prašymu aukoti lėšas šio paminklo pastatymui. Buvo atidaryta speciali sąskaita, į kurią visi norintys galėjo pervesti savanorišką auką.
Praėjusių metų pavasarį savivaldybės išplatintame pranešime buvo sakoma, jog tai, ar Jurbarko centrinės aikštės fontanas per miesto savivaldos 400 metų jubiliejaus šventę pasipuoš angelų, priklausys nuo miesto visuomenės, kadangi savivaldybės biudžete skulptūrai pastatyti lėšų nebuvo skirta. Tai padaryti buvo tikimasi tik rėmėjų lėšomis. Su tokiu pačiu prašymu savivaldybės administracija praėjusių metų pavasarį kreipėsi ir į rajono verslininkus, organizacijas, uždarąsias akcinės bei akcinės bendrovės, privačias organizacijas, kraštiečius ir nevyriausybinės organizacijas. Šie ne tik pritarė paminklo statymo idėjai, bet ir dosniai prisidėjo prie jos įgyvendinimo. Pirmoji 10 litų auka į sąskaitą įplaukė praėjusių metų kovo 16 dieną. Liepos mėnesį miestui švenčiant Magdeburgo teisės teikimo sukaktį, paminklo sąskaitoje buvo kiek daugiau kaip pusė visos reikalingos sumos ir jau buvo aišku, jog paminklas bus pastatytas. Rugsėjo 1-ąją šioje sąskaitoje jau buvo per 140 tūkstančių litų, tai yra apie 70% reikalingų lėšų. O netrukus buvo surinkta ir visa paminklų išlieti reikalinga suma – 200 tūkstančių litų. Tiesa, pastatyti paminklą buvo tikėtasi kiek anksčiau, lapkričio 4-ąją, tačiau taikant skulptūros modelį konkrečiai vietai, jo pradėjus darbus paaiškėjo, kad skulptūra bus sunkesnė nei planuota. Projektuota trikampė kolona buvo pakeista į apvalę, suteikiančią konstrukcijai patvarumo. Dėl šios priežasties paminklas iki jubiliejinės datos baigtas nebuvo. 2011 metų gruodžio 1 dieną, dalyvaujant liejimų darbams vadovavusiam Žilvinui Pabrinkiui, kartu su uždarųjų akcinių bendrovių Akmens Uola, Jurbarko komunalininkas ir ateities projektai darbininkais buvo sumontuotas kolonos formos paminklo piedestalas, ant kurio gruodžio 23 dieną iškilo skrendančio angelo skulptūra, kuri visuomenėje buvo pristatyta gruodžio 30 dieną. Paminklo atidengimo iškilmėse kartu su jurbarkiečiais, paminklo autoriaus Eriko Daugulio dukra Laura Pavasarienė, rajono vadovais Jurbarkė išrinktų Seimo nariu Broniumi Pauža, dalyvavo ir Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė Irena Degutienė. Lygiai 15 valandą skambant šventiniams fanfaroms, ant savivaldybės stogo iš dangaus nusileido didelis būrys angelų, jurbarkan atlydėjusių naują miesto simbolį, amžiams nutūpusį miesto fontane. Sveikindamas susirinkusiuosius, Jurbarko rajono savivaldybės meras Ričardas Juška šią akimirką įvardino kaip ilgametį svajonės išsipildymą. Meras sakėsi nebejojantis, jog Jurbarko miesto centre nusileidęs angelas ateinančias kartas įkveips mylėti savo kraštą ir kurti jo ateitį. Po sveikinimo kalbos rajono meras kartu su Seimo pirmininke perkirpo simbolinę paminklo atidarymo juostą. Iškilmingą atidarymą vainikavo teatralizuotas angelų atsisveikinimas ir įspūdingi ugnies fontanai. Angelą pašventino bei susirinkusiosius palaimino Jurbarko švenčiausiosios trejybės bažnyčios kunigas monsinjoras Kęstutis Grabauskas ir Jurbarko evangelikų liuteronų bažnyčios kunigas Mindaugas Kairys. Kiek vėliau Jurbarko kultūros centre iškilmingame minėjime bronzinėmis angelo statulėlių kopijomis buvo pagerbti visi angelo skulptūros pastatymui paukoja daugiau nei 5 tūkstančius litų. Ant scenos buvo pakviesti uždarųjų akcinių bendrovių Žilinskis ir Ko, Jurmelstos, Dainių, Savas Medis, Stratanga, Akmens Uola, Jurbarkų Mėsa, Kretingos Maistas, Kalnapilio Tauro grupė, koncerno Alga, akcinių bendrovių DNB bankas, Požeminiai darbai, Manto Stankevičios firmos Manvesta vadovai, bei Zinaida ir Bronius Dumčaičiai, bei Algirdas ir Aldona Gluodai. Tokios pačios statulėlės buvo įteiktos ir rajono vicemerui Jonui Bučinskui, bei Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkei Irenai Degutienei. Visų 200 tūkstančių litų saukojusių žmonių pavardės yra surašytos į specialią knygą, kuri bus saugoma Jurbarko krašto muziejuje. Šventinį vakarą vainikavo šeimyninis kraštiečių pianistės Nijolės Ralytės ir solistų Jevos ir Vladimiro Prudnikovų koncertas. Paskutinėmis praėjusių metų dienomis įvykęs paminklo atidengimas Jurbarke buvo išties neįlinis įvykis tiek dabar gyvenantiems žmonėms, tiek ir ateities kartoms. Todėl nenuostabu, jog angelo atsiradimas sukėlė įvairiausių diskusijų ir vertinimų. Į paminklo atidarymą susirinkę jurbarkiečiai džiaugėsi, jog Jurbarkas pagaliau turi savo simbolį. Gražus darbas. Iš tikro, miestui to reikėjo.
reikėjo kažkaip įsiamžyti, kažkaip tai kažkaip parodyti savo dar gražesnį tą veidą. Reiškia, paminklas, manau, mieste vis laikas, ne tik kad simbolis, bet ir didelį puošmeną miestui. Paliksim ateities kartom kažką gražaus apie save, kaip gyvenam, kokiam mintim. Iš tikrųjų smagu, smagu. Gražu, kada sutapatinama su tokiam kilniom idėjom. Angelas šiandieną labai reikalinga tokios mūsų žmonėms ir miestams ramybės, kada žmonės truputį lyg ieškantys, dar kuriantys, statantys, bet labai malonu, kada Jurbarkas suranda tokių originalių visiems žmonėms priimtinų simbolių, kur iš karto pamatai ir supranti, ką tai vaizduoja. Tačiau atsirado ir nemažai tokių, kuriems angelas kėlė pasipiktinimą, esą jis visai nepanašus į kitus angelus. Į kamerą nepanūrė kalbėti praeivė, buvo nepatenkinti tamsia angelos spalva, bei kiek neįprasta jo forma. Angelas atrodo man taip, kaip ir galvojo, kad jis atrodys. Be abejo, nėra darbų be trūkumų. Vienaip ar kitaip visada galima pasakyti, kad tai išcentruotas ne taip, tai apžiūrėjus iš vienos ar kitos pusės rakursas netoks. Bet pati idėja, kad mes turime miestą saugantį angelą, pavyko. Angelą sukūrė iš tikrųjų labai talentingas skulptorius Erikas Daugulis. Jo skulptūros visada pasižymė labai išraiškingų judesių ekspresiją ir labai džiaugiuosi, kad būtent jo kūrinys papuošė mūsų aikštę. Be abejo, daugam gali būti abejonių dėl spalvos, kad jinai yra juoda, bet žinot, tokia jau yra bronza. Visos Europos kultūros, visų didžiųjų miestų, Vienos, Berlyno, Romos, būtent padarytos iš bronzos. Laikui bėgant, bronza pažaliuoja. Ir skulptūra atrodo iš tikrųjų sena, turinti savo istoriją, savo atmintį. Taip pat bus ir su mūsų angelu. Ir visai nereikia bijoti, kad jis yra tamsus, tai nereiškia, kad jis yra kažkoks tamsos angelas. Jis iš tikrųjų yra geras daiktas, jis yra ir dvasingas angelas, nešantis mums žinę, ir laiminantis mūsų žmonės. Ir aš manau, kad Jurbarkų simboliu taps būtent angelas, kadangi Jurbarkas, kaip žinot, iki šio simbolio neturėjo. Vos pastačius angelą, internetiniuose rajoninių žiniasklaidos puslapiuose pasipylė komentarai, jog angelas nepanašus į tą angelą, kurio maketas ir nuotraukos visuomenėje buvo pristatytos konkurso metu. Gražinos Gadliauskinės teigimu, galutinis darbas nuo projekto išties skiriasi, tačiau taip atsitiko dėl savaime suprantamų priežasčių. Angelas buvo padarytas iš plastilino ir kadangi jis buvo atvežtas ir ilgai buvo šiltoj patalpoj, plastilinas, kaip žinot, turi savybę keisti formą. Ir kai buvo jis eksponuojamas jau po viso konkurso foje antrojo aukšto, kiekvienas žmogus eidamas, matydamas, kad rankelė pakrypo ar kojelė pakrypo, turėjo savo teisę pataisyti. Iš tikrųjų, ir po tų taisymų mes, tiesą sakant, na, nesakau, kad kiekvieną dieną, bet kas antrą dieną vis rasdavom tą angelą vis kitokios padėties, vienai par kitaip. Taigi, čia yra toksai jau humoras. Antras dalykas, kai jį fotografavo, žinot, plastilinas atspindi šviesą, jis, na, tiesiog nuotraukose buvo šviesus, bet mes medžiagą tai paprašėm amžiną bronzą. Ir aš manau, kad tas angelas tai ilgai saugos dar ir mūsų anūkus, jeigu viskas bus laimingai Jurbarko mieste, jeigu ten nesitiks kokių nelaimių. Taigi jis yra iš tikrųjų amžinas. O kodėl jisai būtent tokios formos, tai jisai leidžiasi iš dangaus. Jis leidžiasi iš dangaus. Jis nekyla į dangų skelbdamas tą žinią, bet jis leidžiasi iš dangaus, skelbdamas žinią žmonėms, visam miestui. Ir už tai kojos jo pakilusios truputėlį, kadangi jis tame leidimėsi. Taip pat autorius nelabai norėjo, kad sparnai būtų labai dideli. Mes kaip tik prašėm tokio žmogiško angelo.
Jis yra toks žmogiškas angelas, gyvenantis kartu su mum ir gyvensintis kartu su mum. Ir žinot, aš galiu pasakyti, kad labai daug žmonių jį kritikuos. Ir mūsų vaikai, ir mūsų vaikų vaikai. Ir taip pat galbūt dar daugiau žmonių juo džiaugsis.